Gyveno žmogus ten. Vietiniai labai sunerimo, kas jie, kodėl ji tupi ir ko jai reikia. Kviečiami pareigūnai. Labas vakaras. Nu, kas tau čia nutikė? Ne. Tu kur čia įsivarčias esi? Niekur tu laikė į kurvą įsivarčias. Kur gyveni? Čia. Kur čia? Čia, šitą name? Taip. Tu kuo čia gyveni? Išties pasakyt lengva.